mieste telkšantys ežerai, kelios upės, linksmai šokantys fontanai, nesibaigiantys parkų takai ir 27 000 laimingų žmonių. Tokia šiandien yra Utena. Prieš keliarius metus uteniškiai pasirinko laimingo miesto įvaizdį ir neapsiriko. Pasisemti idėjų, kaip sukurti laimingą miestą ir tiesiog pasigrožėti netidukės, bet itin išpuoselėtos Utenos vaizdais čia traukia ir tūkstančiai miesto svečių. Gyventojai juokauja, kad sėdėti namuose nebėra kada. Pasivaikščioti sutvarkytais Dauniškio ir Vyžuonos parkų, miesto sodo takais bei sutvarkytomis Kruošonos upės krantinėmis daugeliui tapo maloni rutina. Šios atnaujintos žaliosios erdvės jungiasi tarpusavyje, tad kiekvienas čia gali turėti savo mėgstamiausią pasivaikščiojimo maršrutą. Šiuo metu visa pagražėjusi sutvarkyta infrastruktūra, tai yra dar vienas žingsnis į priekį Utenai. Miestas patrauklesnis, bus daugiau turistų, bus daugiau norinčių investuoti privačių asmenų ir į verslą, kad Utena ekonomiškai ir socialiai pradėtų klestėti. Sutvarkyti viešosioms Utenos miesto erdvėms skirta net 49 milijonai litų. Tikimasi, kad kai kurie projektai padės pagyvinti miesto kultūrinį gyvenimą, o štai rekonstruotas ir daugelio uteniškių pasididžiavimų tapęs Utenio stadionas paskatins organizuoti daugiau sporto renginių. Nuo 63 metų Utenoj mano akyse praėjo visos statybos, pradedant nuo trikotažo, visas pramonės rajonas šitą. Ir aš mąstau, kad šiai dienai Utena kaip Aukštaitijos centras gali didžiuotis savimi ir tais pokyčiais, ką turi. Jaunimas grįžta, vaikai džiaugiasi gyvendami, išvažiavę Angliją. Atvažiuoja, sako, jau malonu atvažiuoti, gal ir sugrįš.